Bet pirmas modas yra instaliuosime naujus posūkio signalus, nes šitie yra pasenę, aš pasėmiau ledinius, ten už 10 eurų kažkur sumokėjau, už kairį ir už dešinį. Tai būdu pakeisim, jie bus tamsus, bus žymiai gražiau. Aš dabar atrodys, kaip gamykliniai veikia dabar. Va, taip paprastai. Tokia paprasta lemputė. Dabar bus tokia ledinė, tai taip per visą šitą žibės. Pirma turime tokį, reikia išpakuot. Nu. Matome jau skirtumą. Ką reikia daryti, tai biškį pastumt ir bandyti su šitą atkabinti tą detalę. O, lyg tai atkabinau. Jo, atkabinau. O, pavyko. Atkabini nuo čia. Galiausiai mums reikia atkabinti šitą detalę, kuri laikosi. Ir tada mes ją išsuksim ir paimsim šitą baltą detalę, kuri bus reikalinga lediniam lempom. Atkabinau šitą baltą detalę, pasukau prieš laikrodžio rodiklę. Dabar va tai vainai siema. Va. Tai va išimi lemputę. Prijungi vietoj lemputės ledus. Štai taip. Tada įdedai čia vėl atgal. Tai va, hebra, praėjo kitas modas. Tas tai yra šitas, lempas, nežinau čia, šitas Start Stop Engine Button. Tai va, tai yra mygtukas, kuris randasi štai šioje vietoje. Ir jis toks biškį nusidėvėjęs ir, manau, pakeitus į šitą tikrai atrodė žymiai gražiau. Ir šiaip, ką aš žinau, ypač tokiam salonui, tai raudonas mygtukas žymiai gražiau atrodo kažkaip bent jau. Instaliavimas nėra baisiai sunkus. Žinau, kad reikia šitą kažkaip atkabinti jo plasmasę. Šitą sidabrinę plasmasę atkabinti reikia. O, gerai. Nu, štai taip. Oi, tu blemba sunkiai, bet va, išėmėm šitą detalę. Štai taip atkabinam. Ir mes turim šitą detalę. Paskui, kai išimate šitą detalę ir prieinate čia iki 90 laipsnių, būna vis tokios detalės, kur reikia atkabinti. Vieną atkabinau, tai jinai va taip atrodo. Tiesiog tai va įkišė. Va taip. Pradžio, va taip atsikabina jinai. Pradžio, čia atkabinau. O, aš tai štai taip išėmėm šitą detalę. Dabar kaip reikia įdėti, tai čia kur šitą engine variklis, tai reikia va taip įdėti kaip čia toks, kaip smailas, tai šito smailą uždėti. Va šitą liniją. Nu, hebra, galbūt gražiausias modas, kurį šiandieną padarysime. Atsiuntė man grilsus, tai yra šitos grotos. Matote šitos grotos ir mes jas atnaujinsim, tai yra pakeisime į F serijos, kaip eina dvi grotos ir paskui toks didelis tarpas, paskui vėl tokios dvi grotos ir žiauri gražiai atrodo, tai taip senoviškai atrodo, tai pakeisime šitas grotas ir žiūrėsim kaip atrodys. Pirma, pakeisime šitus antakius. Ir galiausiai liko šitas detalės išimti. Viršų sutvarkėm, dabar liko tik apačia. Dabar įdėsim šitą. Blemba gražiai atrodo šitą detalę, ne? Kai atnaujim, kaip savo kaip gražiai atrodo. Na gerai, kitą dar sutvarkysim ir pažiūrėsim kaip prieš ir po buvo. Tai va, hebra, paskutinis modas, kurį darysime šiandien, tai yra baltas toks brūkšnys, ane? Šis man labai nepatinka. Užsisakiau štai tokius lipdukus,
ir tiesiog užklyvosim pre-facelift ir bus toks kaip faceliftas atrodys, tai visas raudonas, nes faceliftinti modeliai visi galinės lempos turi raudonas, o čia toks baltas, nu ne gražiai žiūris. Pirmą ką reikia padaryti, aišku, nuplauti, nuvalyti labai gražiai. Čia naudoju spiritą. Dabar kaip tintas veikia, tai nežinau kaip lietuviškai, bet tiesiog plevelė čia tas pats, o ne tas pats, kai langus aptamsi, nu čia tas pats, karo, čia toks lipdukas gaunasi. Tai bus panašus principas, tai irgi reiks užpurkšti pirmą vandens ir tada išlyginti viską, ir tada su kortelės turkysim. Kaip sakiau, užpurškiam pirmą vandens. Ar bandom klyvot. Pamdysim pakaitint, tikiuosi pavyks. Nu, aišku, ten būna tie specialūs, bet tikiuosi ir su štu pavyks. O, traukia. Eina, saukai gražiai gavos. Nu ką, aš žinau, šiek tiek gal, kad bus lengvesnis procesas, bet pamačius į detalę, nu taip pusė velnio, ne, iš toli tai atrodo, kai originalas, nu taip iš gamyklos atvarė. Iš arti, taip žiūrėsi, tai matosi šiek tiek feilų, bet kaip pirmas tintas, aptraukimas plėvelės, tai visakyčiau visai neblogai. Nu, ir ta prasme, privaliau įkelti šitą modą, tai yra paskutinis, nu, tamsų, blembą, nespėjau nufilmuoti, tai, nežinau, aš gal tiesiog greitai, paskutinis modas, kurį šiandien padariau, tai yra naujas pavarų mušiklis, nu, čia toks tipo M-kinis, ane, bet šiaip gražiai labai atrodo. Kaip šitą prietaisą įdėti, tai yra labai paprasta, tiesiog įmuši, tarkim, antrą bėgį, ne, kad tau būtų patogiau, ir tiesiog traukiu iš jėgos. Ir būtent šita plasmasė atsikabina ir tada šitą irgi atkabinė va čia. Labai, labai paprastai. Fun fact, prieš tai pavarų mušiklis buvo su 5 bėgiais, primeskit. Ir aš galvoju, blembu, pasėjau mašiną su 5 bėgiais, nu blembu. Ir tai bandau mušti 6, nu what the fuck, 6 įsimušu, galvoju. Ką? Tai va, dabar nusipirkau, kad būtų va 6 bėgiai, ne, atsirado padaugio kilovatų M ženklas, ne. Šeštas bėgis, nu ir tokia oda ir ką žinau, taip smagiau mušinėjasi dabar, tikrai, labai patogu mušinėti. Tai tiek šiam video, hebra, tikiuosi patiko mano modai, galvoju dar reiks padaryti ir šiaip go dar kažkojo kontento prikurti su bemu, tai hebra vėl surinkime 700 laikų ir įkeliu naują bemo video ir būtinai subscribinkit, nes kiekvieną ketvirtąjį keliu naują video ir į komentarus parašykit, gal turit kokių idėjų, ką galima dar sukurti su šitą mašiną. Nu, kažkokių idėjų man trūksta realiai, vagoj modai, va įdomu, dar gal įkelsiu ir kažką, gal žiemą padriftin kažką, kažkur, nežinau. Tai vis tiek rašykit savo idėjas, ką norit pamatyti mano kanale. Tai tiek šiam kartui, su jumis buvo Šiaris ir sutiksime greitai. Iki.